kas yra deinstitucionalizacija? Gal čia, kai atskrenda drakonas ir sudegina pasakų karalystę, o princesė lieka be namų? Arba kai ateina krizė ir palieka visus be darbo? Ne, vaikai. Tai, kuomet princesė išlaisvinama iš bokšto, kad galėtų džiaugtis pasakų karalystę. Ir tai būna ne tik pasakose. Deinstitucionalizacija – tai galimybė vaikams gyventi šeimose, o ne vaikų namuose. Pavyzdžiui, Utenos vaikų globos namuose kasmet mažėja globotinių skaičius. Įstaigos darbuotojai ugdo vaikų ryšius su bendruomenė ir tėvais, kad mažieji galėtų augti šeimose. Ir kasdien namuose galėtų papasakoti, kaip sekėsi mokykloje.